Sveiki, sveikinamės iš mūsų padalinio Kaune. Ir čia pristatome atnaujintą Falcon Compact sėjamąją nuo šiol su trašomis. Puikus variantas nedidelių galingumų traktoriams, tai yra 140 arklių ir į viršų. Trumpai apie sėjamąją. Pradedam nuo čia. Kaip tik matote, viršuje yra pakeltas ventiliatorius tam, kad užtikrintų švaraus oro padavimą į skirstytuvą. Čia turime darbinių diskų sekciją, kuri gali būti montuojama tiek su lyginimo lentomis priekyje, tiek be jų. Kaip ir matote, čia turime reguliuojamą diskų gylį tam, kad užtikrintų visišką dirvos purenimo paviršių net ir traktoriaus vėžėms. Taip pat ši sėjamoji gali būti komplektuojama tiesioginiai sėjai su turbo diskais. Taip pat matote atnaujintus ratus. Ratai yra daug platesni tam, kad būtų užtikrinamas dirvos paviršiaus suspaudimas tolygesnis. Ratai yra išdėlioti šachmatų tvarka tam, kad būtų užtikrinamas patogesnis aptarnavimas. Taip pat gale matote visiškai naujo tipo valytuvus, kurie nuvalo visą rato paviršių. Gale matote sėjimų sekciją. Tai yra gylis reguliuojamas skaičių pagalba. Kiekviena yra skalė nuo 1 iki 9. Skalės skaičius atitinka po 1 cm ties nurodytų skaičių. Taip pat gale turime hidrauliškai valdomus rėžtuvus, kurie žymi technologinės vėžės. Juos galima įjungti, išjungti hidraulinio krano pasukimu. Taip pat turime gale akietėlės, kurios užtikrina tolygų sėklų sužėrimą. Taip pat turime atnaujintus ženklintus tam, kad būtų užtikrintas dirvo žymėjimas net ir esant sunkiausiomis sąlygomis. Kaip ir šnekėjome prieš tai, turime visiškai atnaujintą sėjamosios bunkerį, kuris turi du dozatorius. Abu dozatoriai yra valdomi elektros varikliais, kas užtikrina tolygų išdozavimą tiek sėjant sėklas, tiek dozuojant trašas. Taip pat antras dozatorius gali būti naudojamas ne tik trašoms, bet ir sėti dvi skirtingas kultūras, tam, kad užtikrinti tiksliai išdozuojamų kultūrų normą. Taip pat verta paminėti, kad bunkerių talpa nuo šiol yra padidinta, tai yra 4000 litrų, ir galime užlipti, pažiūrėti, kaip jie atrodo. Abu du bunkeriai turi sietus tam, kad užtikrintų sėjamosios normos patekimą į bunkerį ir svetimkūnių pašalinimą. Kaip matote, bunkeriai yra atnaujintos formos tam, kad būtų užtikrinta 100% sėklos išsėjimas tiek priekinėme bunkeryje, tiek galinėme. Bunkerių talpos yra padalintos taip, galinis bunkerys yra 60% nuo bendros talpos, priekinis 40%. Mūsų bunkeriai yra komplektuojami su apšvietimu, tam, kad net ir dirbam tamsiuoju paros metu, jūs puikiai matytume bunkeryje esančią sėjamąją kultūrą. Kaip ir mūsų sėjamus komplektuojamus su darbiniu apšvietimu gale, tam, kad būtų užtikrintas maksimalus apšvietimas net ir dirbant tamsiuoju paros metu. Taip pat priekyje turime, kaip matote, pagal skalę, reguliuojamas voštuvas pagal jūsų poreikį galinių prispaudimų ratukų į dirvą. Taip pat galbūt ką verta paminėti, taip kad kiekvienas dozatorius turi sklendę, kaip matote priekyje, kuri net ir pasirinkus netinkamą ritę, leidžia neišpilant visos sėjamosios kultūros pakeisti dozavimo ritę. Tai tiek trumpai apie sėjamosius atnaujinimus. Tai yra puikus variantas nedidelės galios traktoriams, kaip ir minėjau, 140 arklių ir į viršų. Taip pat idealus variantas norintiems taikyti no-till sėjimo technologiją. Tiesiog užsidedate turbo diskus ir važiuojate sėti. Tai tiek, lauksime jūsų mūsų padalinėje.